Dėmesio centre su Edmundu Jakilaičiu ir Blinkevičiūtė, ne? Labas vakaras, TV3 eteryje dėmesio centre. Socialdemokratai į šuns dienas deda visus valdančiųjų darbus. Jie sako, kad valdžia negirdi žmonių. O ar jie girdi? Kodėl savivaldoje lėšas švaistė socdemai vis dar partijoje? Ką rodo prieš vasarą žadėto vidinio partijos tyrimo rezultatai? Ar iš vis toks tyrimas vyko? Apie tai ir daugelį kitų temų šį vakarą dėmesio centre. Socialdemokratų partijos pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė. Labą vakarą. Labas vakaras. Ponia Blinkevičiūtė, šioje studijoje taip pat matote įvairių profesijų, įvairių socialinių grupių atstovus. Jie taip pat įsijungs į diskusiją, galės pasakyti, užduoti jums klausimus. Pradžioje pradėjau kalbėti apie čekučių, pavadinkim taip, skandalą. Gal nuo jo ir pradėkim. Ką jis atskleidė? Na, turbūt keletą momentų atskridė, ar ne? Ir pirmiausia tokį dalyką, kad savivaldybių 60, kiekviena taryba nusistačiusi skirtingą tvarką ir nepriklausomai nuo to, kiek rinkėjų, kiek gyventojų sumas skirtingos, atsiskaitimo tvarka skirtinga, tai vienas dalykas. Antras dalykas, ką atskleidė, tai iš tikrųjų, na, nepakankama kontrolė. Kaipgi vis tik tai atsiskaitoma už tas lėšas, kurios yra skiriamos tarybos nario veiklai. Okay. Ir ta nepakankama kontrolė jos neužtikrino iš tikrųjų ir tos pačios savivaldybių kontrolieriaus tarnybos ar kitur galbūt buhalterija už tai buvo atsakinga, kur tiesą sakant, nu, neįtin įdėmiai kontroliavo pateikiamus čekius. Na ir trečią dalyką be abejo atskleidė, kad vis tik tai sąžiningumo trūkumas yra nemažas. Aš galvojau, jūs sakot vieną, antrą, trečią. Čia ar ištarsite sąžiningumą, bet nuo jo nepradėjote. Tai nėra didžiausias atskleidimas šio skandalo, kad daugelis savivaldos politikų yra tiesiog nesąžiningi žmonės. Na, žinot, taip visų vienų kurpalių matuoti jokių būdų negalima. Todėl, bet sutinku su jumis, kad šaukštas deguto ir visą medaus statinę sugadina. Sakot, šaukštas deguto. Šaukštas, kai kur šaukštas deguto, kai kur čia visą statinę. 25 tarybos narių vienas ar du, sakykime, nesąžiningai panaudojo. Kai kur gali būti ir kitaip. Šaukšto medaus nerasi, gali būti ir taip, pilna taip, deguto. Gali būti ir taip. Iš tikrųjų, kaip sakant, kada sudedi į visumą, visą tai, ką aš išvardinau, tai matyti taip ir gaunasi. Ir reikia pripažinti, kad tikrai, kaip galint greičiau, skubiau, tą situaciją ir mes socialdemokratai siūlėm taisyti, ir kitos politinės partijos. Ne, tu nieko nesiūlė. Mes esam čia šitam bendram katile, neįskiriant nei vienos. Ai, nu, palaiko įgės. Tai iš tikrųjų manau, kad gerai, kad skubiai buvo priimta bendra tvarka Seime ir tikiuosi, kad dabar bus viskas tvarkoj. Taip, tvarka yra pakeista, kai kuriuose savivaldybėse, kuriuose net nereikėdavo atsiskaityti, dabar jau reikia atsiskaityti, bet kaip su tuo, kas jau padaryta? Aha, kodėl? Kaip baus žmonės dar plius. Partijoje nesąžiningi žmonės, aiškiai nesąžiningi žmonės, vis dar yra partiečiai. Na, pirmiausia, grįžkim į keli mėnesį atgal, kuomet iš tikrųjų iškilo viešumon tas čekučių skandalas, kaip jūs sakote, ar ne, tai iš tikrųjų mūsų socialdemokratų partija buvo pati pirmoji partija iš visų partijų Lietuvoje, kuri savo suvažiavimo metu gegužės pabaigoje mes atsiprašėm visų Lietuvos žmonių už tai, kas įvyko ir iš tikrųjų mes, aš pati partijos vardu labai nuoširdžiai tai padariau. Antras dalykas, mes to pačio suvažiavimo metu tikrai priimėm tokį sprendimą, kad skyrė įvertina situaciją mūsų, kad žiūri, kaip tarybos nariai. Ir, ponia Blinkevičiūtė, nieko. Pasižiūrėjau nuo suvažiavimo. Gerai, čia kaip visą laiką, palauk, reikia šitą rasti. Hello, I'm Tony Hayward, President and CEO of BP. Our accidental drilling spill again in the Gulf is a tragedy that should have never happened. And to all those affected, I want to say, we are deeply sorry. We're sorry. We're sorry. We're sorry. Sorry. We're sorry. We're sorry. Sorry. We're sorry.
I'm deeply sorry. Sorry. No shot, kad man reklamą reikia žiūrėti. Wait. What? Vaizdo įrašo sesijos problema, jūsų vaizdo įrašo sesija baigės. Ką? Kas per playeris jų? What the fuck? Gerai, restartinam gal. Jo, what the fuck is happening su jų grotuvu? Ar man reikės minutę reklamą žiūrėti? Prausiklis švelnus odai. Fuck me. Ne, 20 sekundžių tik. Ne, 7 sekundžių, karočia. Bled, žmonės, davai, nedalinkit patarimų, kurva, kaip užpisa kiekvieną kartą. Nu, įsirašyk kažkokį adblockerį. Ir tada padės, you have no fucking clue, nu. Ten, visi žino, kas yra adblockeris. Ne tame problemos ir ne ten problemos. Jeigu reiktų jūsų patarimų, aš paklausiu, bet nereikia tų patarimų, gerai. 16 jūsų adblockerių skirtingų man nereikia, nes ne tos problemos yra. God damn it. Ne, čia jų player is shape gan blogas. Vien tai, kad greičioje negalima pakeisti jų yra blogai. Ai, dar apie tikėjimą, bet aš norėjau parodyti savo parko šitą, bet... Geriau negu visos lažybų reklamos agės per visą saitą. Nekalbink, nes tu nesupranti, apie ką kalba neteina, tam esmė. Pastreamink ir tada suprasi. Pastreaming TV3, svetainė ta, ir tada suprasi. Kontrolė. Ir kur čia buvo? Tokiu būdu negalima. Todėl, bet sutinku su jumis, kad šaukštas deguto ir visą medaus statinę. Į visumą visą tai, ką aš išvardinu, ateities partijos, nes visos esam čia šitam bendram katile, neįskiriant nei vienos. Tai iš tikrųjų manau, kad gerai, kad skubiai buvo priimta bendra tvarka Seime. Ir tikiuosi, kad dabar bus viskas tvarkoj. Taip, paklausim iš naujo. Kai kuriuose savivaldybėse, kuriuose net ne. Į keli mėnesį atgal, kuomet iš tikrųjų iškilo viešumon tas čekučių skandalas, kaip jūs sakot, ar ne, tai iš tikrųjų mūsų socialdemokratų partija buvo pati pirmoji partija iš visų partijų Lietuvoje, kuri savo suvažiavimo metu gegužės pabaigoje mes atsiprašėm visų Lietuvos žmonių už tai, kas įvyko ir iš tikrųjų mes, aš pati partijos vardu labai nuoširdžiai tai padariau. Ir sorry. Mes to pačio suvažiavimo metu tikrai priimėm tokį sprendimą, kad skyriai įvertina situaciją mūsų, kad žiūri, kaip tarybos nariai. Ir, ponia Blinkevičiūtė, nieko. Pasižiūrėjau nuo suvažiavimo visas socialdemokratų partijos naujienas, nieko. Nei vieno tyrimo apie nieką nepranešta. Joks partietis nėra suspenduotas. Niekas nepadaryta. Jūs atsiprašėt, pažadėjot vidinį tyrimą. Taip. Kur? Tyla. Tai dabar atsakau. Taip, visi skyriai per vasarą tikrai nagrinėjo situacijas, kiekvienas skyrius, nes iš 60 savivaldybių socdemai tarybų narius turėjo 56 savivaldybėse. Yra tokių atvejų tikrai, kur pavyzdžiui merai ar ten vicemerai, kur net nenaudojo lėšų socialdemokratų ir kur tarybos nariai tvarkingai atsiskaitė ir yra jų dauguma iš tikrųjų, bet yra ir ten, kur kelia tam tikrų abejonių. Tai todėl aš noriu pasakyti, kad iš dešimties... Beje, aš žinau, ar galiu užpausinti. Kai jis sako, kelia abejonių, tai kai čia kur vakar žiūrėjome apie Lietaus, pavyzdžiui, tą, tos keliamos abejonės yra, nes kai kurie žmonės turi paaiškinimą tam. O koks tas paaiškinimas? Nu, nepatikėsit, aš pyliaus benziną, bet netyčia ne tą įvedžiau stotelę, tai aš greit pavažiavau į kitą, įsipyliau iš ten tada dizelio, tada už 20 sekundžių netyčia pavažiavau, nes man reikėjo kitą, kuriozinė situacija, nepatikės, kas buvo. Tai vat, kai visi dabar pradeda tokias vat atmaskas dalinti, tokie vat kaip šita, Blinkevičiūtė, tada gali sakyti, nu, kai kur yra vat tokių... situacijų, kur ne visai užtikrintai ten gali, žinai, nubausti ir nu, mes tyrimą atliekam ir nu, jie turėjo paaiškinimą ir nu, tipo, mes nustatėm, kad ten nėra taip vienpusiškai, nu jo, apie ką mes fucking kalbam, kai visi žmonės, žinai, visi supranta, kai čia tiesiog sukčiai buvo, nesąžininkai pizno pinigus, įsavino ir viskas.
Bet jiem taigi, nu, vat yra paaiškinimas, nu, vat dvejonių sukėlė ir... Okay. Valdybių, savivaldybių tarybų, dešimtyje savivaldybių tarybų mūsų socialdemokratų tarybų nariai patys nelaukdami jokio iki teisminio tyrimo kaltinimų, kad būtų pareikšti kaltinimai ir įtarimai ir panašiai, jie gražino dalį panaudotų lėšų. Kai kur ir visą tą sumą gautą gražino, kadangi, na, užbėgant tyrimams už akių, nelaukiant, ar tirs STT, prokuratūra, ar kitos teisėsaugos institucijos. Ir tai tikrai yra padaryta ir ne vienas žmogus toks yra. Ar jūs partija perdavėte teisėsaugai duomenis, surinkot patys, kaip sakot, aš žinau atsakymą, Taip. Bet paklausiu. Aš noriu... Ar patys perdavėte teisėsaugai jūsų vidinio tyrimo rezultatus ir pasakėt, kad va, mes įsiaiškinom daugiau. Šitas ne 10 kortelių rodė, o 12 kortelių. Ir dar labiau sukčiavo, nei buvo atskleista. Ne, o kas iš tikrųjų yra, kad kaip tik džiaugiasi, kad okei, okay, tik jos tapinas jau daugiau nieko nebeskleis. Kaip tik stengiamasis iš visur suminimizuoti, kai galima, o neatskleisti kažką. Tikrai nebuvo, nes aš noriu pasakyti, kad dabar, kiek mano žiniom, kiek aš turiu informacijos, tai iš tikrųjų daugelėje savivaldybių dar vyksta vidaus auditai ir vidaus kontrolieriaus tarnyba. Aš tikiuosi, kad dabar jau labai sąžiningai tai daro. Žinau, kad yra tokių savivaldybių tarybų, kur yra ir mūsų tarybų nariai, ir kitų partijų nariai, kur yra paimti visi dokumentai, jau seniai jie yra paimti tie dokumentai ir kas ten yra, jau dabar turbūt ir patys tie tarybų nariai nebežino. Taip, bet ponia Blinkevičiūtė, dabar kitas dalykas, kitas dalykas, iš tikrųjų keletoj savivaldybių tarybų teisėsauga STT yra pradėjusi tyrimą, ar ne, ir mes tikrai geranoriškai, kiek man teikia informacija mūsų skyriai, geranoriškai mūsų tarybų nariai teikia visą informaciją tiek STT ar prokuratūrai, kas ten dar tos tyrimus atlieka, ir tikrai tai yra daroma. Dabar, kai jūs klausėt, ne vienas buvo suspenduotas, tai yra mūsų partijos statutas. Jis yra patvirtintas suvažiavime ir partijos statute yra labai aiškiai pasakyta, kad stabdoma narystė partijoje tada, kada yra žmogui pateikti kaltinimai. Ne vienam, mano žiniom, iki šiol mūsų socialdemokratų nice. Gera moralinė pozicija. Buvusiam ar esamam, kaltinimai nėra pateikti. Todėl statutinės normos negalioja ir todėl nėra suspenduoto. Ne Taip, bet nariu. Yra statutinės normos ir yra sveikas protas. Aš keletą dalykų pasakysiu. Tarkim, Utena, ilgametis... Gerai, kas ten po kairę sėdi? Meras Alvydas Katinas per kadenciją ten 13,5 tūkstančio įsisavino, iš jų pirko net ir siurblį savo. Su LSDP į tarybą patekusi Roberta Macelienė, rajono garbės pilietė, pedagogė, vaikų šokių mokyta, per kadenciją gavo daugiau kaip 18 tūkstančių eurų, beveik viską, 16 tūkstančių eurų. Šio zakono? Kaltinimai nepateikti dar? Nepareikšti tai yra? Kiti atvejai, buvęs meras Signalinoje, Justas Rasikas, pateikė čekius iš 70 skirtingų kortelių. Kokie čia reikalingi įrodymai? Kauno rajone dabar jau pakeistas reglamentas, čekių reikia, ten iš vis nebuvo jokio atsiskaitimo. Klastojo beveik visi. Ilgametis meras Makūnas vadovauja 4 kadenciją, per kadenciją išnaudoja 9 tūkstančius eurų, niekaip neatsiskaitė ir taip toliau ir panašiai. Daugelis dalykų, bet teisėsaugos yra akivaizdus, ponia Blinkevičiūtė. Na, 70 kortelių. Tai dabar žiūrėkit, į kiekvieną atvejį galiu atsakyti, kuris... Tai. Nu, davai, mažinkis. Dabar dėl Utenos buvusio mero Katino, tai jis, kaip jūs žinot, ai, gal net nežinot, nežinau, bet jis lėšas gražino. Ar už tą siurblį, ar už... No one cares! Nežinau dalyką, jis lėšas jau... No one cares! Kol bus pradėtas iki čia ne dėl tavo 200 eurų už siurblį durnetų. What the fuck? Asmeninis tyrimas. Roberta Macelienė, ar daug... Ai, ir viskas. Ai, tik gražino pinigus. Ir va, aš visus tos galiu paaiškinti. Šitas gražino pinigus, šitas davė paaiškinimą, kaip jam... Jis teleportacinių pultų tiesiog teleportavos, tada kitas davė kitą paaiškinimą ir viskas gerai. Ne apie tai kalba eina, jo, kur atsakomybė, kur atskaitomybė, what the hell, seni, niekam nerūpi ten štuką eurų kažkur, čia tai kaip jie naglai tą darė ir paskui kaip melavo ir tai, kad dabar tu juos gini, vat, aš tik gražinau, fuck you.
atveju turbūt yra... Gerai, bet kur, kur bus Blinkevičiūtė, mano balso gyvenime niekad negausiu už nieką niekur. Fuck you. Ar tarybos nariai ir politika ir ką, kad nors ir neturi teisių, tačiau kažkaip patekti pa žmonės nuvažiuoti turi. Reglamentas nustatytas nedraudžia, nežinau, neturint teisių pilti kūrą, nežinau, į savo mašiną, nei savo įpadėjo ir taip toliau, svarbu, kad tai būtų atlikta tvarkingai. Taip, bet čia akivaizdu, kad čia tiesiog rinkti čekiai tam, kad dabar trečias atvejas, kurį sakėte, Ignalinos rajono Rasikas gražino visą 13 tūkstančių. Visas lėšas, kurias buvo gavęs per visą kadenciją 4 metų, 13 tūkstančių jau seniai gražino. Jo, what the fuck? Kodėl Jakilaitis netakoja tas pačių argumentų? Jo, tai pala. Jeigu vagis pizina pinigus ir kaip pagauna, tik gražina tą, ką pavogė ir viskas all good, net į kalėjimą nesodinam? What the fuck? Kas čia per logika? Kas čia per argumentai gražinom? Dabar pagauta, kai tikrino paskutinę kadenciją, ten pagrindė, man atrodo, beveik visur Tapinas tikrino paskutinę kadenciją. Patys daugiau nieko netikrino, tas skaitmybės jokios, tai koks skirmas, kad gražino? Ką? Dar net nepradėtas buvo tyrimas ir tiesiog ar teisingai ar neteisingai panaudotos tos lėšos, jis pasakė, aš gražinu visas lėšas, kad... Na, jo, nes teisingai buvo panaudotas, dėl to gražino, jo, ir viskas gerai. Kaip tie partiečiai galės daryti karjerą partijoje? Jūs vis dar manot, kad Daugas geriausias kandidatas Sosdemų būti ministru pirmininku ar būti kažkuo apskritai, po, na, jis gražino... Ir esmėčia dar jos požiūris irgi į rinkėjus, į žmonės... Jinai galvoja turbūt, kad čia aš gerai atsakinėjau klausimus, tipo, mes gerą poziciją prisėmėm, ką, rinkėjai neturi būti nepatenkinti niekom, ką, aš taigi gerus atsakymus vadovų, gerai viską atsakau. Kaip, kuo jums savo rinkėjus laiko, what the fuck? Jūs sakėt, taip. Gražina už lizinginius televizorius, žmonos telefoną, nesijaučia... Patikslinam, gerai, stop, patikslinam. Taip. Pirmiausia, jis jokių televizorių nenusipirko. Turbūt ne viena šitoj studijoje būtų laimingi, jeigu galėtų nusipirkti televizorių už 48 eurus. Ar kainuoja tiek televizorius? Ne, turbūt. Tai sutinku, kad klaida buvo padaryta dėl to, ne, tai kad bendroj toj... 48 yra samatoj, nėra suma, tai yra, yra įmoka. Čia yra įmoka už vieną mėnesį, kur, už kurią jis iš tikrųjų gražino. Ir jau jis tas už tą televizorių gerai, jau gal ir išsimokėjo. Gerai, kiti sosdemai patikinėjo taryboje mažiausiai iš 10 kortelių. Dabar dėl kortelių. Ir jis dar taip piktai tą pasakė, su tokiu užtikrintumu. Palaukite! Ar jūs galite nusipirkti televizorių už kem 8 eurų? Ne, tai kas mėnesį tiek mokčia lizingas. Dabar, jeigu būtų jinai pas karalių, žinai, diskusija ir debatė, aš dabar jos klausiu, kaip veikia lizingas. Ne, nekeičiam temos, kaip veikia lizingas. Ką reiškia? Tai per daug mėnesių neužkėm 8 eurus. Tai kaip paskui užkėm 8 eurus televizorių nusišnekėjo ir tu laikai, kol neturės pripažinti, kai nesupranta, ką kalba, kai pelen kaip vartas, bet tikrai jis leidžia, žinau, ir turėtų aigės tokioj laidoje, bet leidžia pabėgti nuo šitų absurdiškų argumentų. What the fuck? Aš stipriausias sosdemų žmogus. Čia mūsų europarlamentarinai, jo, mūsų viena iš 11 Europos parlamente irgi. Šitas žmogus. Gali būti... Atsisukam, davai. Turbūt... Gražina už lizinginius televizorius. Nu, dar kartelį. Nu. Nesijaučia... Patikslinam, gerai, stop. Patikslinam, stop. Pirmiausia, jis jokių televizorių nenusipirko. Turbūt ne viena šitoj studijoje būtų laimingi, jeigu galėtų nusipirkti televizorių už 48 eurus. Taip, su tokiu užtikrintumu. Tai sutinku, kad klaida buvo padaryta dėl to, ne, tai kad bendroj toj... 48 yra samatoj, nėra suma, tai yra, yra įmoka. Čia yra įmoka už vieną mėnesį, kur, už kurią jis iš tikrųjų gražino. Ir jau jis tas už tą televizorių gerai, jau gal ir išsimokėjo ir taip toliau. Taryboje mažiausiai iš 10 kortelių. Dabar dėl kortelių. Taip, sutinku, kad dalis gali būti, nu, tos kortelės įvairių. Biškai, jo, jo, biškai. Mes ir patys netikėjom, kad taip gali būti gyvenime, ar ne. Žinoma. Bet dėja praktika parodė kažką kitą. Tai bet kokiu atveju tyrimas vyksta.
vyksta tyrimas, ar ne, Teisėsauga pasakys savo žodį, bet kuriam mūsų socialdemokratų nariui, jeigu bus pateikti kaltinimai, tąją minutę bus suspenduota jo narystė sustabdyta partijoje. Dabar, kaip jūs sakėt, ar yra pasitikėjimas, ar ne, ar viskas spręs mūsų žmonės, mūsų rinkėjai, niekas kitas. Bet ir pati žinot, partija, kodėl? Ponia Blinkevičiūtė, ar partija, atsiprašau, kad nutraukiau, bet ar partija išnaudojo galimybės, tiksliau paklausiu taip, kodėl partijos neišnaudoja? Mane blaška ta pana Nadganalai. Žiūrėkit, turim gerą progą apsivalyti. Aišku, kai kur skyrių gal net neliktų, arba skyriuose aktyviausių žmonių. Bet tebūnie, parodykim visuomenį, kad mums rūpi politinės partijos. Tu ne taip supratai. Mes viską neiksim. Jeigu pagaus, gražinsim ir atsiprašysim, gal, jeigu labai smarkiai prireiks, bet tada mes nieko nedarysim. Ar tu jokauji? Ne, mūsų vertybė nėra moralinė kažkokia ar kažką. Ne, tai yra tik teisinė. Jeigu tu kažką prigavai vagint ir tada nepriekaištingai, nenuginčiamai įrodysi, tada mes jį nušalinsim. Bet jeigu tiesiog amoraliai pysna kažką ir turi atmazą gerą, oi ne, welcome aboard, čia viskas gerai, rinkėjai nuspręs. Jo, jeigu bet kas už jos balsuos ever again, tipo, jau aišku viskas. Ne, bet realiai va, taip ir turėtų būti realiai. Po tokio atveju jinai turėtų surinkti 5% balsų. Nesvarbu, ką jinai daro, nesvarbu, už tokias pozicijas tie politikai turėtų niekados nerinkti jokių balsų. Tiesiog niekados. Ir kitais metais eitų kiti. Ir tu bent jau rinkies tada iš kitų ir tada jau bent jau jie žinotų, kaip į tokią va, situaciją reaguoti. Bet nereikia laukti teismo nuosprendžio ar kažką. Ir per keletą kadencijų tu profiltruoji labai daug tokių politikų. Bet žmonėm pohui, žmonėm nerūpi, jie balsuos, nieko neprisimins. Man viskas. Man užtenka to. Čia yra holy shit. Aš apie ją nelabai ką buvau girdėjęs, iš tikro. Labai mažai ką apie ją žinau, minimaliai tipo. Bet po šito, niekur, kur jinai bus, jinai mano balso niekad neturi, tiesiog iš karto diskvalifikuoja. Ir taip ir veikia pas mane pagal visus. Jeigu tu per dabar metus, kur domiuosi, aš išgirstu ir pamatau ant tiek tragiškų, tu niekad gyvenime mano balso neturėsi. Tu gali būti gera politikė, bet bus ir kitų gerų politikų, kurie dar ir turėtų būti moralesni žmonės tiesiog. Už kažką stovėti turi. Ypač, kai mes kalbame apie skaidrumą, kur tai buvo esminis dalykas, esminis nuodas valstybei. Ta neskaidrumas, iš ko ateina korupcijos ir tokie visokie fuck that shit. To nedaro. Tu žmonės pašalinti iš partijų, jeigu... Matai, jį yra vadas partijos, turi ginti. Ne! Ne partijos, už kurią aš balsuočiau, neturi ginti, jis turi partiją normalią turėti. Jis turi turėti partiją, kuri stovi už kažką, o ne tokią. Tokią partiją mes nedomina. Jeigu partijos galva... Jo, jis turi vesti to labiau. Jeigu šitaip gina, tipo, nelogiškai net ir, jokios moralinės turi fuck that shit. Na, jeigu žmogus pasisavino 100 eurų... Ir ne, kas šiaip ir nesavino, ne, čia kažkokia sena panetka, kodėl turi ginti? Ne. Jeigu pas tavi yra supuvęs darbuotojas, ne, tu jį meti nahui, kaip ir tie policininkai ten gina savus visą laiką. Čia yra tos senos panetkės tokios, kultūrinės, ne, taip neturi būti. Iš to ir ateina tada, kunigai gina savus, popiežius gina savo pedofilus kunigus, policininkai gina savo policininkus, kurie šaudo žmonės, šita gina savo partijos žmonės, kur pizna pinigus, ir tada mes klausėm, kodėl žmogus nepasitikė institucijom, arba kodėl nepasitikė policija, arba Seimu, ar panašiai. Būtent dėl to, kad tu gini, ne, tu neturi ginti, tu turi juos mes nahui, iš karto mes nahui. Tada visi pamato, o gerai, jie išmetė, tai bent tiek. Tai turi būti standartas, o ne visi savus gina. Ne, fuck that shit. Ne apie, tik apie sumą, čia yra apie principą kalba. Jeigu jis turėtų galimybę pasisavinti 100 tūkstančių, jisai tikrai tai padarytų, nes jis 100 paėmė. Na, pirmiausia, aš gal... Ar ne? Aš nesu įsitikinusi, kad tai bus, ir ne vienas mes neįsitikinę, kad taip yra. Nes kiekvienas atvejis yra individualus. Ir negalime mes to žmogaus iš karto nuteisti. Bet sutinku su jumis, kad pagrindinis teisėjas čia yra, buvo ir bus. Tai jo, mes kalbam apie moralinės ir filosofinės pozicijas. Ne tobulą pasaulį, o kokios turėtų būti link tobulo pasaulio einant teisingi sprendimai. Nėra sprendimo, kuriam tu gali apginti, kad turi ginti savus. Ne.
Čia nei tobulam, nei jokiam pasaulyje to neturi būti. Labai netobulam pasaulyje tą daro. Mes nenorim tokio, mes norim eiti link geresnio pasaulio. Tai aš nežinau, čia gynyba, mes ir kalbam, moralinė ir filosofinė pusė. Kas yra geriau? Tai ne, ginti neturi. Nei, ne, neturi ginti. Niekas kitas, tik tai mūsų žmonės, mūsų rinkėjai. Nes politika... Bet ir partija yra tam tikra bendruomenė, kuri vadovauja tam tikrom vertybėm. Yra, bet žiūrėkite, taip aš esu partijos pirmininkė, man išrinko mūsų partija, bet mūsų socialdemokratų partija niekada nebuvo ta partija, kuri yra vienos metų. Kontrolų ir damar, čia mums reikia pakalbėti. Ar tu žinai, ką reiškia filosofija? Ar tu žinai, ką reiškia filosofija? Nes tu rašai dalykus, aš nežinau, ar tu žinai, apie ką mes kalbam čia. Bet tu pat žinai, kad taip nebus. Mes nekalbam, kas bus, kas nebus. Ar rytoj bus su top ar ne. Mes kalbam, kuris sprendimas iš filosofinės pusės mes filosofiškai geresnis būtų. Mes nekalbam, kas bus, kas nebus. Ar žmonės rytoj atsibus visi protingi, racionaliai balsuojantis. Mes kalbam, kuris sprendimas yra geresnis. Kokia moralinė pozicija yra geresnė. Kalbam moraliniai, filosofiniai sprendimai. Tai aš nesuprantu, kodėl tu rašai tos dalykus. Yra daug niuansų, tu kalbė apie tobulą pasaulį. Ne, aš nekalbu apie tobulą pasaulį. Kalbu apie sprendimą, kuris turėtų būti geresnis. Tai sakai, taip nebus. Jo, žinau, kad taip nebus, nes rinkėjai yra tūpi ir visi yra tūpi. Bet tai nereiškia, kad ginti neturi moraliniai šitai pozicijai. Bet nėra moraliniai pozicijai. Tai, kad rytoj taip nebus, nepakeičia fakto, kad moralinė ir filosofinė pozicija neturėtų tokia būti. Tai yra... Aš nežinau. Čia nėra bet, nes mes kalbam apie filosofinį, vėlgi moralinę poziciją. Nesvarbu, žiūriu. Mens partija. Kad aš ateičiau ir pasakyčiau. Ne, dabar tai jūs neturite pasakyti. Išmetu, yra institucijos, ir bet jūs galite inicijuoti. Jūs toliau. Kaip lyderė galite inicijuoti. Bet aš esu įsitikinusi, kad visus taškus anti sudės teisėsaugos institucijos. Mes jomis tikrai pasitikim. Tarkim, kaip kalbam. Jo, tu pasitikė, o tada žmonės nepasitikė. Kodėl žmonės nepasitikė? Nes kai komisaras ten koks nors atleidžia kažkokį čuvaką, kur užmušė ar kažką ten, ar suvažinėjo kažką, ar savo išnaudojo pareigas, jis gina savus. Policija nepasitikė, dabar tu lauki jų sprendimų, tu gini savus ir visi gina savus. Ir jo, čia visas tas yra problema. Ir ne, niekam nerūpi sprendimas kažkokios policijos dabar ar kažką. Man rūpi tavo ir tavo partijos pozicija ir nuostatos. Ar toks akivaizdus neskaidrumas ir išnaudojimas savo padėties yra priimtina jūsų partija, jeigu priimtina, okei, okay, man nebetinka laisvė, viskas, that's it. Apie kai kurias tarybas, kurios buvo nusprendę, priimtas toks reglamentas savivaldybės tarybai, kad visiškai net nereikia čekių pristatyti, ar ne? Nereikia. Kažkaip... Kaunas, Kauno rajonas, taip, pavyzdžiui. Taip, taip, dar gal kai kurie kiti yra ir taip toliau. Na, tai Kaunas wild buvo. Priorė, kad ten visi yra kalti. Bet čia... jie nurodo, kad jie patyrė tas išlaidas, jie užpildo ten už ketvirtį, taip. Ar už pusmetį tas savo ataskaitas, ar už metus. Jie nurodo, kad jas patyrė. Bet jie jų nepatyrė tų išlaidų. Štai kur esmė. Na, nes sutampa iki cento. Jie tiesiog pasiėmė pinigus. Na, tiesą pasakius, viskas dėl įdingos tvarkos, dėl praktikos... Ir neleist mūsų gundyti, sutinku, kad čia yra labai svarbus dalykas. Todėl, kad visi esam žmonės. Pritariu, aplinka kalta. Visi žmonės. Taip, klaidos padarytos, taip, tai yra blogai. Aš tikrai nuoširdžiai atsiprašau visų žmonių ir čia... Nedaužyk mikrofono. Jau buvo, dabar jau reikia veiksmų. Ir dar vienas dalykas, veiksmai yra. Dalis tikrai tarybos narių, kuriem atrodo, kad gali būti nepakankamai pagrįstos išlaidos. Į tai ne vienas žmogus ir ne du ir ne penki, gražino lėšas į biudžetą. Kartoja Jekilaitį, pasakykė į tą gražinimo nesąmonę, kad nustotų šnekėti. Kontrolės tarnybos savivaldybėse. Dar kartą aš esu patikinta, kad ir tada gražinimas toliau vyks, nelaukiant, kol bus kokie nors teisėsaugos sprendimai. Jeigu tik tai bus iškeltos bylos patikti kaltinimą, iš karto suspenduojama narystė. Ir visai nesvarbu, kas ta žmogus, kokias pareigas užima. Ta aš jums garantuoju. Taip, nes gražinimas nepanaikina galimo nusikaltimo. Jūs tai žinote? Be abejo, taip. Čia trumpam steptelkim po... Kas žino, ar tą žino, nes... Sugrįšime į studiją, žinoma, paklausiu žmonių, kurie yra šioje studijoje, ką jie apie tai galvoja, ir kalbėsime apie kitas temas, apie tai, kad anot Vilijos Blinkevičiūtės ši valdžia negirdi žmonių. Ką tai reiškia? 75 sekundės, oh my fucking god.
Asme, aš nežinau, bet Jakelaitis tikrai turėtų atakuoti daugiau. Aš norėčiau, kai jis daugiau atakuotų tą tipo jos argumentą, kad gražino. What the hell? Kas, kodėl jin tą sako? Kodėl jin tą kartoja? Ir kodėl, nu, jin turėtų vieną kartą, kai pasakė, Jakelaitis jai turėtų pasakyti, kad tu to nebegali niekad sakyti. Gražinimas visiškai neprie ko. Sakau, vagis paleidžiam, nes jie gražina, kai pagauni? Ne, čia ne apie tai kalba, ar tu gražinai. Nes visiems tada, o tai jau dešimtmečių išsitruko, kiek tu pripizdinai, iki kol gražinai, žodžiu, nesąmonė. Visiška nesąmonė. Nesakytum, kad tokia visio zakono daugumo partijų, tai man atrodo daugumoje ir yra, taip man atrodo, palauk, kuri viena partija kažkurios ten nušalina iškart, kai kurie biškai griežčiau, man atrodo, nušalina. Bet jo, labai atsainiai partijos į savus ten visų žiūrėjo, tragiškai atsainiai. Tas rinkėjai tokie patys prie rūsą vogę, nes normalu, niekada netakuosi klaitis vieno argumentos, nes jis yra laikas, aš tai suprantu tą. Aš tą ir sakiau, aš norėčiau, bet jis taip nedarys tokioj laidoj. Ok, toliau. Čia vetrim. Atsigersiu. Ai, čia, ok. Imti paskolą nepalyginų sąlygų, kai pirkti rūbus, jų nesimatavus. Lenders taškas... Ai, čia dar jų reklamos. Šilumos ir blys, oras, vanduo. Sveikina. Taškas, taškas. Mas gali sukelti. Dvidė ir skada. Ardu, erkant būtų jam. Kė. Danimas, danimas. Raudona. Slenk. Mergė. Čia buvo interneto reklama ir dabar jų reklama. Dėmesio Luizų. Prižai. Yes. Šiandien rodys? Ne jau penkto. Ištame jau tai. Ta ir lengva. Dirbki, žaiski. Jesus Christ. Jo, čia tos laidos daug, daug trumpesnės negu iš tikrųjų yra, nes reklamų pusė laidos. Taškas LT. Beje, ir įsivaizduokit, vat, debatus ir formatus mūsų politinio diskurso, diskurso, jeigu būtų ne per televizijos programą, kur turi valandą ir 25 minutės yra reklamos, įsivaizduokit, kiek vat toksai kaip Jakelaitis diskurso, jo, jeigu galėtų 3 valandas ilgų formatų tiesiog kalbėti su politiku, kamantinėti politiką, kai jis prakaituotų, kiek iš tikro tu galėtum ir sužinoti ir kaip atsirinkti, nu, gal, bet tipo, kiek daug naudos labiau būtų negu va tokia laida. Aišku, labai gerai, kad tokios laidos yra, bet kaip tas formatas vien trukdo. Ai. Ir taip visur baidavo yra čia, neišvengiama. Diskusija dėmesio centre, prieš pertraukėlę kalbėjome apie čekučių skandalą, ar kaip tą be pavadinsi, bet esmės tai nekeičia. Man atrodo, tai yra savivaldos politikų sažiningumo skandalas. Ką jis atskleidė, jūsų nuomonė, Vaidai? Vaidas yra policininkas. Matot, aš jums visiškai pritariu, kad tai yra pagrindinis sažiningumo klausimas. Kitas dalykas, ponė Vilija pasakė tokį, na, sakykime, nu gerai, tai, kad ten, kiek supratau, suklydo dėl terminų, ten kaltinimai, įtarimai. Taip, įtarimai. Čia smulkmena. Bet šitoje situacijoje buvo keletą kartų akcentuotas toks dalykas. Jie gražino, nieko nelaukia ir gražino. Man susidaro taip iš šalies toks vaizdas, kad, na gerai, aš kažką svetimą paimu, nu, jeigu niekas nepamatė, tai jau mano. Nu, pamatė, tai gražinsiu. Truputėlį ne taip turėtų būti šioje situacijoje. Kitas paradoksaliausias mano akimis dalykas, tai jūs nepatikėsit, bet ten, kur iš vis nebuvo reglamentuota jokia tvarka, aš turiu blogą įtarimą, kad ir tyrimo nebus. Paprasčiausiai nėra ką tirti. Tuo tarpu ten, kur žmonės nešė tuos čekiukus, nežinia iš kur, nežinia iš kokių kortelių. Net pirko kai kuriuose savivaldybėse už 5% vertės ar už 10% vertės. Nepaneikime. Tai vat ten yra dar ką tirti. Todėl šitoje situacijoje gaunas tas, kuris, kaip sakyt, net ir vargo neturėjo, ko gero turi geriausius šansus išlypti sausas iš balos. Studentė Beatričia, prašau. Jo, man tai tik kyla klausimas, jeigu mes kalbam, kad jūs kaip partija atsiprašėte, ne? Buvo pinigai gražinti, bet kaip galime, nu, tas klausimas kyla, kaip jūs užtikrinsite, kad tai nepasikartos ir tos kortelės vėl nebus naudojamos, pinigai nebus imami, nes atsiprašyti yra viena, bet užtikrinti, kad tai nesitęs, jau yra kas kita. Savanoris, visuomenininkas Donatas. Man klausimas, net ne klausimas, replika čia daugiau. Sakote, kad viskas spręs rinkėjai, bet iš ko jie turi rinktis? Nes visas sąrašas yra juodas. Tai
koks čia pasirinkimas? Geras klausimas. Taip, beveik visos partijos yra šioje istorijoje. Net ir tos, kurios tik susikūrė, jos yra pasikvietusios kažkokių žmonių regionuose su didesne patirtim ir jie irgi ten pat sėdi, kur ir jūsų partiečiai. Iš ko rinktis? Na, pirmiausia, aš dabar žiūriu į Beatričę, žiūriu į Donatą, iš jūsų. Ateikit, prašau, jauni žmonės į partijas, stokit į partijas, dalyvaukit sprendimų priėmime, pradedant nuo savivaldybių tarybų. What? Ir iš tikrųjų, nauja karta, galbūt bus sąžiningesnė, galbūt iš tikrųjų nesielgs taip. Bet kita vertus, žinot, yra toks senas posakis, sena patarlė, kad dažniausiai mes mokomės iš savų klaidų. Tas mokymasis iš savų klaidų, ko gero, gali padėti. Donatas nori reaguoti, prašau. Bet tiek Donatas, tiek Beatričia gali ateiti tik tada, kai partija bus išsivaliusi. O jūs dabar apie išsivalymą nekalbat. Na, žinot, pirmiausia, galima sutapatinti visos partijos su visais atvejais ir aš negaliu galiuoti. Jaučiuosi nematydama žmonių. Tai pirmiausia, noriu pasakyti tai. Mūsų partijoje yra 14 tūkstančių su viršum žmonių. Mes čia kalbame apie keletą arba keliolika žmonių. Keliasdešimt tikrai mažiausiai. Jo, bet iš tikrųjų taip, tai todėl sutapatinti visų negalima. Bet čia tie, kurie partinėje hierarchijoje. Ne, esmė, kad dabar galima sutapatinti, jeigu būtų tos, kaip sakai, nereikšminga kiek žmonių iškart numetę ir išmetę, tada jo, partija švari, moralinė pozicija partijos aiški, bet dabar jie ir yra partijoje ir partijos pozicija nieko jam nedaryti ir viskas gerai, nes kaltinimų nėra, viskas gerai, todėl ir yra dabar visa partija juoda, nes partijos pozicija tokia. Jeigu sakai, tai čia buvo tik keli žmonės, tai tiesiog išmestos keli žmonės, jeigu tiek buvo. Ir viskas. Kodėl dėl kelių žmonių, kodėl tu jas taip gini ir visą partijos reputaciją ir poziciją ir moralinę poziciją statai ant to, tada ant tų kelių žmonių. Jesus Christ. Yra gana aukštai. Jaučiuosi nematydama žmonių. Tai pirmiausia, noriu pasakyti tai. Mūsų partijoje yra 14 tūkstančių su viršum žmonių. Mes čia kalbame apie keletą arba keliolika žmonių. Keliasdešimt tikrai mažiausiai. Jo, bet iš tikrųjų taip. Tai todėl sutapatinti visų negalima. Bet čia tie, kurie partinėje hierarchijoje jau yra gana aukštai, nes jie tapo tarybų nariais. Čia na, nėra eiliniai. Bet žinot, bet kokiu atveju aš noriu pasakyti ir partinėje hierarchijoje. Yra savivaldybių tarybose, merai, vicemerai ir taip toliau, kur yra viskas tvarkoje. Todėl negalima visko, Donatai, negalima visų dėti vieną kurpalių ir sakyti, kad... Beatričia norėjo atreaguoti, taip. Jo, man dar taip pat klausimas kyla, jūs kalbate apie jaunų žmonių balsavimą ir iš jaunimo organizacijų, kurį laiką kyla klausimas apie U16 iniciatyvą, kas reiškia, kad savivaldybių rinkimuose jaunimas nuo 16 metų galės balsuoti. Tai kaip manot, ar tai turės kažkokios įtakos, jeigu vat, ši iniciatyva bus patvirtinta ir... Ar manot, kad tai turės poveikio jūsų partijai kitose savivaldybės rinkimuose? Kai čia žiūri per mažinę, bus aktyvumo, nežinau. Dėl čekučio. Aš paadvokatavusiu Donatui. Jūs sakote, tegul žmogus ateina į partiją, tegul kažką jisai, sakykime, ten kūrė. Labai gražus kvietimas. Bet aš turiu karčią patirtį, tiesą, ne partinę, bet labai analogiškoje, sakykime, situacijoje, kada dabar žmogus ateis į partiją ir pirmas, sakykime, jo kolega ar draugas paktų, kokio ten socialdemokratų partija. A, tai čia toj, kur ta su 47 ten čekiukais buvo. Nebūtinai, bet aš iš karto sakau, kaip bus, kadangi visuomenė jau pradeda formuoti stereotipai. Ir kodėl aš pritariu Donatui? Todėl, kad jis teisus. Reiškia, jeigu jis bus apsivalymo kažkoks procesas, bent užuomazgus, bent pirmieji žingsniai, tada atsiranda pa žmogų simptomas eiti, kadangi sakys, taip, čia iš tos, bet mes valomės. Puikiai reikia, aš tą paties klausiau, beje, per traukėlę. Kodėl neišnaudojate tos galimybės, kuri daugelio atveju gali būti traktuojama kaip... Čia by the way, žiūrėjom su Vėgelė laidą, bibliotekininkė iš auditorijos, daktarė iš auditorijos įsivartė, dabar žiūrim random žmonės iš auditorijos irgi vartą. What the fuck, dabar
Jiem net nereikia Jakilaičio, šiek auditorija pasikvečia žmonės, jie suvarto tos svečius. Partijai parodyti, kad jai iš tikrųjų rūpi sąžininga politika. Viską išnaudosime, viskam yra savas laikas ir viską tikrai padarysime. Esat, kaip jūs sakot, įtarimam, pataisit mane, ar ne, bus priimti tam tikri sprendimai. Jo, inkamingas parašė, man rodos, mūsų Seimūnai dar užstrigė Rusijos tvarkoje. Nemanau, tipo, kai kurie jo, žiūrint bendrai, mes tikrai esam paėję į priekį, bet nu, yra dar toli kuriai, aišku, tipo, ir jaučias tos tokios ir panetkės kartais ir panašiai, nu, bet negalim lyginti su to, kas mes tolimą kelią jau nuėjom iš tikrųjų. Nu, mes kritikuoti galim politikus, bet, nu, kad jie dar Rusijos tvarkojus lygia, ne, nemanau, tipo, jau kažkiek gal kartais pabūna ir, bet čia tas senieji tie vilkai dar yra, bet šiaip jaunesni jau to labiau ir šiaip dauguma, sakyčiau, tikrai nėra užstrigę. Jie turi, aišku, kitų dalykų, nu, politikai vis tiek, bet kad Rusijos tvarko užstrigę, nesakyčiau. Rusijos tvarka, man atrodo, ypatingai supausi yra, kur nu, mes jau palikom tą. Kau į klausimus, ką ir pasakė, ką pasakė Vaidas. Žiūrėkit, ateina nauji, jauni žmonės. Ir tikrai pas mus ateina į socialdemokratų partiją ir labai smarkiai ateina, tikrai. Ir labai dėkinga aš jiem esu. Ir sakot, kaip tas pasitikėjimas bus ar nebus. Nes pradėkim nuo savivaldos, nuo savivaldybių tarybų rinkimų. Ten renka žmonės, ar ne, tarybų narius. Ir kiekviena miestelė, kaime, jau taigi kiekviena iš mūsų pažįsta. Nu, negali nepažinti, pažįsta, už ką renka ir balsuoja. Ar galiu pasinaudoti tą progą? Galiu. Vakar, pavyzdžiui, vyko rinkimai Raseinių ir Kėdainių vienmandatėj apygardoj. Ir aš labai džiaugiuosi ir labai dėkuoju visiems žmonėm, kad vienmandatininkų į Seimą buvo išrinktas mūsų socialdemokratas. Matas Kamarakas, jaunas žmogus, energingas žmogus, pedagogas, nesusitepęs, tai taip sakant, žmonės tai pažįsta ir už tai balsuoja. Bet va, ponia Blinkevičiūte, apie ką jį kalbate? Dėl jaunimo atsakyti, labai noriu. Gerai, atsakykite dėl jaunimo. Bet ir čia pagalvos, kad kaip nors noriu įsisukti nuo atsakymo. Bet palaukit, dar baikim čia kučių, tada keliausim prie Beatričės klausimo. Tai lyderis partijoje. Jis nebūtinai turi šalinti. Jisai gali diktuoti tam tikrą toną. Jis gali pasakyti. Per ateinčius rinkimus už ką balsuosim, tai vėlgi už mažiausiai blogą variantą. Tipo, kaip visą laiką. Čia nu, neatsikratysi to. Dabar šito atveju Šimonytė jo, biškai padarė klaidų, bet iš esmės tai gali būti visiek geriausias variantas, koks dar bus. Bet dar priklauso, kokia jie programa, kokiose partijose, kokioje programai reikia palaukti. Bet tipo, dažniausiai rinksimės, kad tipo, jo, čia nieks neapgins Šimonytės jau. Jos ta gynyba, ką jin darė, nieks neapgins. Bet tada tu prisimeni gerai ir ką padarė. Ir kaip su pandemija tvarkės ir viską kitką, okei. Okay. Tada palygini, okei, okay, o kitas kas, Blinkevičiūtė su savo kokia partija, žinai. Nu, tipo gerai, pasveri, žinai, kas vis dėlto mažesnė blogybė. Nes, nu, realiai tai bus, vis laikai mes iš mažesnės blogybės. Ir mes turim pripažinti, kad visi padarys kažką šūdino, bet overall, tipo, kurie yra mažiau blogi, tipo, čia taip maždaug. Bet jau dar reikia palaukti, pažiūrėti iš vis, kas bus, kokios partijos dar laiko yra, tipo. Šitų partiečių vietoj, kurie atsiskaitinėjo 70 kortelių, jau būčiau padėjusi seniai partijai. Ir iš tikro, aš rekomenduoju jūs, jeigu turit ką veikti, neturit ką veikti, rytais pažiūrėkit 1.5 greičių tos Seimo posėdžius, atvira Seimos YouTube'ės kanale. Ta prasme, jeigu norit, vat, už ką iš tikro balsuoti, ten keletą pažiūrėsit, iš karto gal 30 žmonių atkris, kurius niekad nenorėsit balsuoti gyvenime. Ką jie šneka, kokie ten klėdesiai kokie yra. Tiesiog, aš, holy fuck. Tai, aš nežinau, man atrodo, ten tada susidarai vaizdą, nu gerai, Šimonytė, ten kokia, jin gal padaro klaidų, bet, ta prasme, lyginant su šitais psichais, gan adekvatų žmogus, tipo, ir iš to politikų, kur mes renkamės, jeigu tu esi ne šizofrenikas, psichas, jau yra didžiulis pliusas, o jinai nėra tokia. Tai jo, tai aš galvoju gal kartais, jeigu ryte kokį PFX alžaisiu jungti random streamą, tiesiog ir 1.5 grįžt pažiūrėti, nes aš šiandien žiūrėjau 3 valandų, tai ten per 2 valandas maždaug pažiūrėjau, bet jo, ten wild buvo, klykė, ten širinskene, ardosi, gražulis klykia į mikrofoną, neaišku, apie ką jie kalba, ant ko jie sėdi tenais. Su logika, šie prasilenkia, net neįsivaizduoju, kaip jie suriša dalykus, kuriuos suriša. Žodžiu, ten, nu,
Viskai apgailėtinai iš tikrųjų. Apgailėtinai yra, kad tokie Seime politikai. Bet jau kai kurios šiandien pirmą kartą matau, tai aš tiesiog pakraupęs ten buvo. Aš tik vieną žiūrėjau. Bet aš dabar dažniau žiūrėsiu iki, nu, artėjant rinkimus, kad šiaip, bet jo. Bet jo, tiesiog galima pasižiūrėti jo. Širinskas, nežinau, ten tragedija visiška. Ten visiška tragedija. Ten tiesiog... Jeigu jums pasakyt bent vieną dalyką nemeluojant, gal ir gerai būtų. Bet ten viskas yra tiesiog perkreipiama, visiškai perkreipiama, iškreipiama viskas. Aš negalėjau. Šiandien sakau, klausiausi, viskas, ką sako, nors įjungčiau konkrečiai. Viskas, ką pasako, ten, nu, pavyzdžiui, ten, nu, čia ne jinai sakė, bet kaip pavyzdžiui būtų, per LRT parašė straipsnį apie Vėgelę, kad Vėgelė melavo dėl programos ten, nu, kas bus mokama, pasiekilaitį laidoj. Tada sako, nu, techniškai LRT nemelavo, bet jie pateikė tą taip ir taip ir visą naratyvą pasako. Bet tai palat, bet tai techniškai nemelavo, tai viskas, ką tu dabar vėli iš to yra lavant yra. Ir, nu, ir jinai gal labai panašiai. Kartais pasako pusiau teisingą dalyką, bet tada visiškai nesąmonės išvadas, išvartimus kažkokius. Arba gerai, tu čia kaip ir nepamelavai, ką pasakėjai, viskas tvarkoji, bet tada tu turėjai minį tą ir tą ir tavo iš tikro motyvai buvo tokie ir tokie. Aš net protų nesuvokiamą, tipo, ką tu tik, nu, kaip tu surišai iš vis kažką, apie tą Žemaitaitį ir apkaltą. Vien tik whataboutizmas. Dabar klausimas, ar Žemaitaičiui apkaltą iškelt, nes jis ten antisemitizmų užsėmė, nepykantą skelbė, ten iš papasakojo tą, konstituciją šiurkščiai pažengė ir taip toliau, ir Širinskai sako, bet tai Landsbergis irgi labai blogai pasakė, ar Landsbergis, ar Valinskas, ar kažkas, aš nepamenu, tipo, kažkas irgi labai blogai pasakė. Prie ko čia tai? Prie ko čia tai? Kodėl tu whataboutizmų užsėmė? Jinai, jo, jinai gal tris kartus whataboutizmų užsėmė. Iš viso, kas už ją gali balsuoti, tai yra, aš nežinau, okei, okay, žiūri toliau. Zbilėta. Jūs to nepasakėt. Atvirkščiai, aš jūsų paklausiau prieš kurį laiką laidoje, ar jūs pati gal reaguodama į precedentą atskleisite visą savo europarlamentarės išlaidą, savo biurą? Jinai ant Tomaševskio, ant Landsbergio stumė, ant Valinsko stumė, jo, bet tipo jo, paklausė, ar dabar daryti Žemaitaičio apkaltą ir už tai balsuoja, ten visą projektą, tipo tą visą parengę, pristatė ir jinai tada gauna mikrofoną ir Valinskas pasisakė, kodėl jo nebaudėt. Okei, okay, ir sako, tai gerai, rašykit apkaltą jam, tipo, aš nepritariu, ką jis pasakė. Tai viškai nesusiję, kad dabar mes klausėm, keliam klausimą apie Žemaitaitį ir jo pasakymą. Nu ir taip, kiekvieną kartą viskas, ką jis sako, tiesiog retorika, naratyvas, nelogiški absurdai, išvedinėjimai. Tokio politiko ne per kilometrą neturėtų, gražulį jau net nekalbu. Jis neturėtų net egzistuoti politiniam pasaulyje irgi, bet jie yra, jų pilna. Ir jų pilna tokių ten Seime. Aš sakau, aš paklausiau vat vieno ir man užtenka tiesiog, per Šimonytė netrodo taip blogai, nei man atrodo du kartus šnekėjo, atrodė labai gerai, kaip aš šnekėjo, nes bent jau sakinį gali surėksti į temą. Tipo, bet jo, aš nežinau, sakau, pažiūriu tą ir ten, okei, okay, žiūriu. Ne, neatskleisiu. Tai lyderiai diktuoja madą. Pirmiausia, aš noriu pasakyti vieną dalyką. O jūsgi nežinot, kokie pokalbiai buvo, Edmundai. Ir yra dalykai, kada lygiai taip pat lyderis, aišku, partijos pirmininkas, ar lyderis bet kokiam kitam kolektyvui. Incomingai, tu nepagauni visiškai. Aš žinau, ką antriuomeniai. Esmė, kad tai nesusiję. Whataboutizmas tai nesusiję su klausimu, kurį užduoda. Tame yra esmė. Visi supranta, kad Valinskas ką pasisakė, ir ar tyrė, ar netyrė, mes ne apie Valinską čia kalbame, kalba apie Žemaitaitį, ar dabar iškelti jam. Ir jinai vietoj to, kad pasakytų, čia tik jo nuomonė ir neturėtų jam kelti, nes taip toliau, jinai to nedaro, jinai argumentų neturi. Jisai ne antisemitiškai pasakė, ne, jin to neturi, jin viskas, ką sako, tai jūs neiškelėt kažkam kitam vėliau. Tai niekad negali būti argumentas, kai tavęs klausia klausimo, ar dabar šitam kelti. Tu gali sakyti, kad vat, jūs buvot hipokritai, bet tada vis tiek tada gerai, tada jeigu buvom hipokritai, tu tada pripažįsti, kad ir Žemaitaičiui reiktų kelti apkaltą, kaip ir Valinskui reikėjo, jeigu tu esi hipokritais vadini, kaip jinai vadino. Tai būtų logiška tada, bet jinai ir to nedaro.
Tame čia problema yra. Ne tame, kad mes nesuprantam, kad tenais buvo šūdna situacija ir visi prieš Valinsko pasisakymą tą, žinai, ir kad keista, kodėl jam tada nekėlė ir taip. Čia, aš tam ignu, paaiškai, kad nesupranti esmė, kodėl jinai negali to argumento sakyti ir kodėl negalim tos argumentacijos vartuoti. Nes jeigu tu sakai, kad Valinska turėjo baust, tai tu dabar turi tada balsuoti už tai, kad Žemaitaitį baust. Ne, žodžiu, ne, jinai paima konkretaus, pavyzdžiui, jinai neturi, ja, ne, žodžiu, ne, ne, tu klysti, tu visiškai nesupranti, kame problema. Labai daug pokalbių tėt, kurie yra labai svarbus, kur iš tikrųjų aš nesu iš tų žmonių ir nebuvau ir nebūsiu. Na, aš, ok, galim pašnikėti, ges, jo. Konkretų, pavyzdžiui, yra gerai priminti, kai tu atsakai, žiūrėkit, Žemaitaitis dabar padarė, už ką turėjom bausti, ir Valinską, Valinsko nebaudėt, tai mes dabar visi hipokritai ir jūs ypač, nes jūs, bet tada reikia ir Žemaitaitį bausti, aš balsuosiu, kad apkaltą tą daryti. Jeigu tai būtų, problemų nebūtų. Tu gali pavyzdį pateikti kitą, bet čia nėra pavyzdžio pateikimas, tipo. Net nebuvo Seime Baros, kaip pasakė apie Tomaševską, šitą jau nežinau. Buvo nebuvo, bet jo, esmė, kad tai neturėtų net niekad veikti kaip argumentas. Tai nėra logiška, tai tiesiog vota bautizmas. Ir jeigu mes net norim tą daryti, jin tada turėtų sakyti, jeigu tu nori sakyti, kad jūs hipokritai, tai tada gerai, tu pritari, kad abu jos reikia teis, nes jeigu tu sakai hipokritai, tipo, kad kodėl vienas kaip pažeidimą padarot, darot apkaltą, kai kitas pažeidimą padarė, nedarot. Čia yra hipokritiškumas. Tu tada pripažįsti, kad Žemaitaitis irgi padarė, bet jai niekad, net nedais jai niekad tas. Tipo, vo tą bautizmą šauna ten ir vienodai jai. Jo, aš nežinau, absurdas ten. Ok, klausom toliau. Nors vėliavą musuosiu dabar. Plačia. Yra labai daug pokalbių tėt, kurie yra labai svarbus. Kur iš tikrųjų aš nesu iš tų žmonių ir nebuvau ir nebūsiu. Kur iškėlus kokią nors vėliavą musuosiu dabar tam nukirtau galvą, visiems pranešiu, kiek aš nukirtau. Tam tuoj kirsiu, įsigalandau kirvi. Nu čia ne aš. Bet man tai netinka. Bet galima sustiprinti kolektyvą, bendrą atsakomybę, bendrą pareigos jausmą, visiškai kitais būdais. Priminsiu jūsų. Nieko nebaudžianta, ne? Jūsų premjera Algirda Brazauska. Kai buvo Pakso skandalas, jis kentėjo, žiūrėjo ir po tų Borisovo tenisų su Paksu ir visa kita. Aš jo vietoj atsistatydinčiau, pasakė Algirdas Brazauska. Jis nesakė, kaip. Taip. Tai čia lygiai tas pats. Ar partijos lyderis neturėtų pasakyti savo asmeninės pozicijos? Ką daryti, jeigu tas žmogus dar blaškosi su 70 kortelių? Ką jam daryti? Gražinti lėšas. Nope. Mąstyti, shut the fuck up, politikoje jis gali toliau būti, kaip jis pats jaučiasi, būdamas toj politikoje, ir tiesiog pačiam. O kokia partijos pozicija? Aš galvų nekapojau ir nekaposiu. Teisėsaugos institucijų bus sprendimai, tada bus padaryti atitinkami sprendimai. Tvarkoj, to paties klausimo jau ketvirtą kartą nebeklausiu. Jo labanantis, tam yra esmė, kad jos rinkėjai, va tokie žmonės ir yra, žinai, nori matyti, žinai, va čia mūsų jo ta kandidatė, jo čia nori susidoroti, tapina su ruodas. Nori susidoroti su jais, teisingai, žinai, nepasiduok, gink savų, žinai, prieš tą matricą, kurį nori susidoroti. Na, taip, čia jo, čia ta publika tokia ir yra. Jo, teisingai, ką ten kabinėjas, ką ten užsidirbti neleidžia žmonėm, kabinėjas čia kažkokia Landsbergių mafija. Na, jo, mes čia apie ką kalbam, kad tai jiems ir yra, jie nemato kaip neįgali vadovė. Jie mato kaip pat savus ginantį, stipri, žinai, galvų nekapojantį, tokia, nu, va, čia tame problema yra, kad mūsų va, vidutinis rinkėjas, jis net nesupranta, kas yra argumentas, kas nėra argumentas. Čia net nepalyginama, viskas yra retorika ir va, viskas. Oh my goodness, aš šlykštu net klausytis tokius sapalionės. Dabar dėl jaunimo balsavimo, ar pritarėte, kad 16-mečiai rinktų savivaldą? Be abejo. Taigi aš noriu pasakyti, kad visai neseniai, turbūt prieš gerą mėnesį, mes... Ačiū, Jonai, tiesiog tavo įžvalgos neįtikėtinos buvo. Niekas to nesuprato, žinok, ir niekas pas mus nesupranta šito. Bet tavo šito parašymo, mes dar galvotumėm, kad politikai nesutavauja savo rinkėjų ir nekalba, ką jie nori girdėti. Geras, tiesiog neįtikėtina įžvalga. Come on!
tik mūsų partijos valdyboje. Vasarą čia vyko partijos valdyba ir mes partijos valdyboje priimėm sprendimą ir įpareigojom mūsų Seime socialdemokratam rengti konstitucijos pataisas tam, kad 16-mečiai puikiausiai galėtų dalyvauti savivaldos tarybos narių ir merų rinkime. Kaip tai pakeistų jūsų rezultatus? Aš girdžiu potekstę, kurią turėjo omenyje Beatričė. Čia ne apie socialdemokratų ar kitų partijų rezultatus kalbama. Čia kalbama apie tai, kad kad paskatinti jaunus žmonės, kad jie ateitų balsuoti, kad jie dalyvautų sprendimo priėmime, kad be jų nebūtų ne vieno sprendimo, nes jie turbūt geriau už mus žino, pavyzdžiui, ką daryti vienu ar kitu atveju, kad jaunam žmogui būtų sudarytos sąlygos toj pačioj savivaldybėj sportuoti, užimti kokią kitą kultūrinę, popamokinę veiklą, pagaliau kaip padaryti, kad ir mokyklų bendruomenėse būtų kitokia galbūt situacija ir daugelį kitų dalykų, kur jaunas žmogus tikrai daug geriau išmano negu aš ar jūs. Nu, tikrai taip yra. Ir todėl reikia juos pritraukti. Ponia Blinkevičiūtė, pakalbėkim apie jūs. Ką jūs darysite toliau politikoje? Ar turite savo atsakymus? Aš savo turiu. Bet kaip jūs puikiai žinot, dabar neskelbsiu. Nežinau. Jeigu sprendimai yra padaryti, tarkim, įtariu, kad ketvirtą kartą Europos parlamento rinkimuose nebedalyvausite. Žinot, aš pirmiausia noriu pasakyti, bus 3 rinkimai kitais metais, karštas politinis sezonas. Kažkuriuose dalyvausite tiesiog? Kažkuriuose matyt reikės dalyvauti, bet galutinį sprendimą priimsiu ne vien tik aš, bet priims ir mūsų partija. Bet pirmiausia, žmogus turi apsispręsti. Jeigu Vilija Blinkevičiūtė nutartų eiti į prezidento rinkimus, jokių čia sprendimų priiminėti nereikia. Jūs esat partijos pirmininkė, turite tokią teisę. Žinokit, kuo daugiau aš tų idiotų klausaus, tuo labiau man Nausėda pradeda patikti. Holy shit. Jau geriau tu nepasakyk nieko, negu tiesiog tokius šūdus. Na. Tai būtų logiška, normalu ir taip toliau. Aš neironiškai už Nausėdą balsuosiu. Pirmiausia, aš noriu pasakyti, labai seniai gyvenu, daug gyvenu, politikos daug metų esu, ne vieną pūdą druskų suvalgius, ne vieną naktį verkus dėl įvairių sprendimų, arba dėl pasipiktinimų, kur išreiškia kartais būna ir teisingai, ir neteisingai. Visai būdavo šitam gyvenime, žinai, ir aš labai gerai pažįstu save, turbūt geriau negu bet kuris kitas. Žinoma. Ir labai gerai žinau, kokie mano gebėjimai, kam tikčiau, kam netikčiau, kaip sveikata vieno ar kitu atveju, ar ne, kas gali įtakoti dar kai kuriuos kitus sprendimus. Va tada viską gerai pasvėrus, gerai apmaščius, gerai įvertinus, tie sprendimai ir bus priimti kartu su mūsų partiečiais. Na jo, iš tikrųjų... Priimti, ponia Blinkevičiūtė. Na jo, iš tikrųjų, iš dabartinių pasirinkimų, tai tipo jom, tikrai daug kas balsuos, bet čia apgailėtinai iš tikrųjų šie metai bus nuostabus, nu kiti metai gis. Bet jo, beje, nepamirškim, daug žmonių žiūri šitą ir galvoja, oi, jinai kaip viską atsakė, gerai atsilaikė prieš tokį polimą sisteminį, mainstreaminę žiniasklaidos. Šaunuolė, maladėts, jo, už savo stovį, nekapoja čia galvų teisingai teisėsauga. Jo, maladėts, šaunuolė. Daug kas va, tiesiog taip galvoja, kai čia labai gerai pasirodė, kai jinai protinga, stipri, žinai, va čia viskas. Tai įdomu, jos reitingai po šitokio vat, paugą ar pakyla iš tikrųjų, bet mes negausim tokių, siog, maladės, šaunuolė, good. Jūs tik ką pasakėt, jūs esat apsisprendus. Ne, jie nepriimti dar. Jo, ir tokių žmonių aktyvumas didžiausias. Jūs asmeniniai sprendimai priimti? Žinote, aš pasakysiu taip. Dabar jau antrą kartą gegužės mėnesį mane partiečiai išrinko partijos pirmininkę. 2 metai. Pas mūsų socialdemokratai renka partijos pirmininką. Nu, kai tu už visus nusikaltelius tiek gynybos raninį, tai jo, tave ir turi rinkti. Partijos pirmininko rinkimai. Žino, kad net tūkstančiais pripyžinę. Visi partijos nariai, visuotinės rinkimas yra, ar ne. Ir kad buvo pradėti kelti kandidatą į skyriuose, aš iš tikrųjų pasakiau, kad aš neįsiu. Neįsiu, manau, kad turi ateiti jaunesni, manau, kad aš galiu patarti, galiu būti pavaduotoja, galiu tikrai padėti, dirbti tiek, kiek jėgų turiu. Bet viskas pasikeitė per vieną naktį. Aš pati netikėjau, kad likus apsisprendimui 2 dienom, aš pasakysiu taip. Ir tas atsitiko taip, nes aš tiesiog vieną rytą nusprendžiau, kad aš privalau. Nes taip
turi būti, aš tiesiog turiu suvienyti partiją, sujungti mūsų žmonės, padėti, nu, kad būtumėm kaip kumštis, kad nebūtų jokių ten susiskaidimų, nepasitikėjimų, dar kažko. Ir tiesiog pasakiau, kad aš dalyvausiu rinkimuose. Aš nežinojau, koks ir bus rezultatas. Ir vieną rytą prabūsite ir nutarsite, kad turite Lietuvą suvienyti. Visko gali būti. Trumpam staptelkim, po pertraukėlės mes sugrįšime į studiją pratesti pokalbį su Vilija Blinkevičiūte. Likite draugiu. O Dieve man. Speedrun! O tada reklama, ta, kur negaliu praskipinti, blėt. Jo, tiesiog, nu, stabi kandatė, sakau, va, tiesiog, nu. Aš vieną dieną, vat, nusprendžiau ryte atsikėlus, kad tiesiog, vat, eisiu. Ir, nu, aš negaliu tokio pašaukimo Lietuvai ir visuomeniai atsisakyti. Aš esu skolingas savo šaliai ir privalau, jeigu mane kviečia, atsiliepti. Jeigu man skambina, žinai, atsiliepti privalau. Ką, aš taigi... Žodžiu. Blėt, goddammit. Karli, aš nusišaučiau, jeigu man reikėtų politikus su šitais degradais bendrauti arba vadintis jų kolegom, arba su jais šnekėti kaip su protiškai atsilikusiais ir jų nesikeikti ir jų visaip neišvadinti, nes etikos komisija iškart paskūs. Jeigu Širinska, nes negalėčiau pasiūs nahui, kai jinai 38 kartą vota bautizmų užsiema kaip totali degradė. Aš išprotėčiau, aš nusišaučiau, jeigu mane kažkas priverstų tą daryti. Fucking hell. O dieve mano, aš negaliu, aš per didelis autistas tam, aš negaliu, aš nesiduoju, kaip tenais ir Nielsen ir Šimonytė, kaip jie atsilaiko prie šitos su jais vienoje salėje, aš negaliu patikėti. Žiūrėkime, esame dabar... Mes grįžtame okay. į studiją ir tęsiame pokalbį su Vilija Blinkevičiūtė. Ponia Blinkevičiūtė, jūs sakote, valdžia negirdi žmonių. Ką tai reiškia? Na, pasižiūrėkime, esame dabar situaciją, ne, dabar valdžioje yra konservatorių partija, liberalų sąjūdžio partija ir laisvės partija, taip? Tai ar tai reiškia, kad girdi žmonės, kokia yra situacija, pavyzdžiui, švietimo srityje, kokia situacija sveikatos srityje. Paimkime tas dvi sritis, nu, kurios yra labai, labai jautrios, kiekvienas žmogus Lietuvos, ar ne, susiduria. Taip, bet ką reiškia... Ne kiekvienas žmogus yra sveikatos ir švietimo. Tu apeliuoji į močiutės, į kurias, vat, kuriom sveikatos yra labai aktualu, nes vaikšto pas daktarus, ten eilės didelės, aš suprantu, bet tai yra didžiausia tavo rinkėjai ir didžiausia bazė visų tai rinkėjų, tai visų pirma ir tada švietimas, nes vaikai taigi, vaikai, oi ten tas litiškumas, oi ką ten ta valdžia daro, tu į tuos dalykus apeliuoji. Jauniems žmonėms iš tikrųjų, kurie reikščiai nebalsuoja, visai kitos problemos yra, kur tu pasaulyt tiems žmonėms iš tikrųjų, kuri jiems visai ne tos problemos yra, bet okei, seniai, okei. Jie apeliuoja labai aiškiai į savo rinkiminę bazę, kur yra pensinio amžiaus močiutės, kur ten 7% aktyvumo šią metų plus. Čia jom aktualiausios problemos. Negirdi reiškia, kad priema sprendimus, kurie yra visiškai nenaudingi visuomeniai. Pasižiūrėkim dabar sveikatos reformą. Argi galima daryti šitokias vadinamasis sveikatos reformas, kurios liaudėje vadinamos dulkio reformom, kada iš tikrųjų uždaromi rajoninėse ligoninėse atskiri skyriai, pavyzdžiui, gimdymo skyrius. Žiūriu, Jonavoj, va, visiškai nesenas, nu dabar šitos reformos dėka, Jonavoj sako, yra akušerinis gimdymo skyrius, reikia, kad per metus būtų 600 gimdyvių. Bus 599, negerai, skyrius bus uždarytas. Dar visai neseniai, keli metai atgal, pasirodo, palaukit, tai dabar ruošiasi, dabar ruošiamasi tai daryti, pagal naują dulkio reformą. Prieš tai buvo sprendimas, kad reikia, kad gimdytų 300, dabar jau nebeužtenka, patirties per mažai su 300, reikia, kad 600, reiškia važiuos, nu, kur kitur. Traumatologiniai skyriai, įvairios chirurginės operacijos, žmonės jau turi važiuoti iš vieno skyriaus į kitą. Medikai. Masėm išeina medikai iš darbo. Todėl, kad dėl atmosferos, dėl darbo krūvio, dėl popierizmo visokio e-sistemo įtvarkymo, dėl atlyginimų nepakankamumo, tai tiesiog reikia matyti esamą situaciją ir lygiai sakot, tas pats. Visiems viską ir... Bet žinot, kas čia labiausiai yra neramu? Mes tikrai galvojom ir su ekspertais tarėmės, diskutavom, kaip čia yra. Ir
eilės didžiausios pas gydytojus patekti neįmanoma, tu susirgai po pusantro mėnesio ateik, gal jau aš jau nabašnikas per tą laiką. Sako, kad problemų nėra su to. Laiką, ar ne? Tai pasirodo. Aš mažai apie tą nusimanau, ne apie tą kalbėjau. Turi pinigų, tu, tas eilės peršoka. Nes, taip, bet žiūrėkit, jūs, vis taip, bet daugiau ponia, ir daugiau čia, privačios jūs, medicinos. Ar jūs siūlote nestambinti kompetencijų, visur tiekti geriausias įmanomas paslaugas, kad akušerijos skyriai, kaip jūs sakote, ir toliau būtų visose rajonuose, kur nėra gimdyti. Bet tik į COVID viskas buvo gerai. Taip, palauk, kai ta valdžia buvo, bet viskas gerai tikrai nebuvo. O moteris gimdyti atvažiuoja kas antrą dieną po vieną. Nes visą laiką apie sveikatą skundžiasi jau N metų belinkėti. Ar tikrai galima laikyti gerus specialistus, kad jie būtų geroj būkliai, kad jie turėtų gerą rutiną, pavadinkim taip, savo darbo, kai nėra klientų? Žinot, tai pirmiausia, man rodos, kad visos tos reformos... Aš daug kartų rodžiau savo amžių seniai, žiūrovų amžių. Tu nebelieka, nebėra pakankamai investicijų į gydymo įstaigas, medikai nebesuinteresuoti, nes jie turi lakstyti per N darbų, kad galėtų užsidirbti ir normaliai išgyventi, dalis jų emigruoja. Ne, ne 2-2, aš galiu dar kartą parodyti. Nu, YouTube'e, jeigu ne Twitch'e, bet nu, pagrindė mano žiūrovų vis tiek yra YouTube'e, bet amžiaus yra vyresni žmonės, to aš jums dar kartą parodysiu. A ką man sunku, pala, audience. Paskutinius metus paimkim, nuo 25 iki 34 metų amžiaus braketas kem 2 beveik pusė, tada didesnė dalis antra 25%, 35 kem 4 amžiaus, tada trečia 14-18, 24-14% ir tada lygiai kiek čia 15% gaunas kem 5 plus techniškai. Maždaug taip, bet didysis daugiau nei pusė žiūrovų yra 25 kem 4 metų tarpė, tipo. Į užsienį. Kitaip sakant, šita politika privedė prie to, kad medicinos paslaugos yra visiškai nutolinamos nuo gyventojų, iš regionų jos išimamos sakot, ir gaunasi jūs... Kaunas, Vilnius ir keli didieji miestai. Jūs sakot, kad jeigu sosdemai būtų valdžioje, jie laikytų visą tinklą tokį, koks turi būti, visur teiktų maksimaliai aukštas paslaugas ir aš galėčiau kompiuterinę žinote, tomografiją tas... pasidaryti palaukite. Ignalinoje. Nors nes... nežinau, ar gal... nėra pasidaryti. Žiūrėkime taip, nėra taip, kad visur, bet šita dulkio reforma padarė taip, kad gaunasi du didieji Vilnius, Kaunas ar Klaipėda didieji miestai ir keletas dar kitų miestų. Ir sako, nieko tokio, kad čia atvažiuosit 200 ar 100 kilometrų ir taip toliau. Kitaip sakant, nieks nesako, kad kiekvienoje savivaldybėje turi būti atliekamos visos paslaugos, bet negali būti taip, kad iš visų savivaldybių rajonų centrų jos išimamos ir koncentruojamos. Daktėl jo tragedija visiškai. Vienas dalykas. Žmonių nėra. Kitas dalykas. Žmonių nėra regionuose. Nėra žmonių regionuose. O kodėl jų nėra? Gal, o jų todėl ir nėra, kad paslaugų nelieka visą laiką. Ir todėl jau... Ne dėl to. Jauni darbingi žmonės išvažiuoja. Todėl, kad pasistengiama visas paslaugas, tas paslaugas... Bet norint laikyti paslaugas ten, kur nėra žmonių, reikia daug daugiau pinigų, nei jų yra. Ne man jų aiškai. Ko puikiausiai jūs viską suprantate? Taip, puikiausiai tą suprantu. Bet žinote, remtis į pinigus irgi visur neišeina. Visur neišeina remtis į pinigus. Nes man susidaro įspūdis... Pergyvink. Tuoj klimato kaita bus, tuoj milijonas migrantų atvarys į Lietuvą ar ten 3 milijonai, jie visas tas provincijas užpildys, sukursim pramonę, tada vat ir ligonės ir mokyklas atidarysim, viskas gerai bus. Nesiparink, dabar čia išvažiuoju iš tų regionų, tuoj atvažiuos visi. Taigi... Ar nėra taip šitos valdžios konservatorių ir liberalų na, palaikyti privatizavimą sveikatos priežiūros sistemoje, nes iš tikrųjų vis daugiau ir daugiau privačių paslaugų sveikatos priežiūroj ir tiesiog tu nori greitai išsitirti, gauti paslaugą, netgi atlikti vieną ar kitą operaciją, tu tiesiog eini į privačias klinikas, moki pinigus, bet kas tai gali padaryti ir jų vis daugiau ir daugiau yra lygitas pas su švietimo sistema. Argi ne tai, pasižiūrėkime, tas pats mokytojų dabar įspėjamasis streikas. Aš nežinau, kaip galėjo atsitikti taip, kaip
Na, nežinau, tikrai pasakysiu, nes mane labai kažkaip... Ejo, nes nesiginčia, kad yra problemų su tom situacijom. Kad taip nepasakytum, žinai, kaip pasakė... Jinai nespręs, neįspręs niekad šito. Vyras pavadindamas mūsų mokytojus broileriais ir komuniagom. Žiūrėkite, nu, kažkas baisaus yra. Finansų ministrės vyras valstybės tarnyboje yra kas? Praeivis. Ar jisai užima kokias pareigas, išskyrus... Jis yra Vilniaus miestos tarybos narys ir dirba švietimo komitete. Jis yra politikas. Tame tarpe, apar to, kad jis užima aukštas pareigas ir kokio tai agentūra. Tada citata tikrai puiki, bet klausimas turbūt ar replika ne apie tai. Prašau. Jurgita, verslininkė. Ačiū. Man visada būna labai keista klausytis politikų įžvalgų ir kritikos valdantiesiems, kada negalime pamiršti, kad jūs patys netaip seniai buvote valdžioje ir iš tikrųjų, na, didžioji migracija mūsų šalies prasidėjo tais laikais, kai būtent jūs buvote valdžioje, kai žmonės patraukė ir dėl ko tie regionai pradėjo tuštėti. Tai jūsų įžvalgos, kad na, čia būtų galima daryti daug ką kitaip, na, prisivinkim tos laikus, kai... Kaip visą laiką... Tarp žiūrovų yra žmonės, kurie svarto jos, tipo. Kai jūs turėjote galimybę tą daryti. Donatai, taip, replika? Taip, labai panaši iš tikrųjų replika. Klausantis jūs daro įspūdis, kad Lietuva per 3 metus sugriuvo. Bet taip, kad iš tikrųjų ilgamečių, dešimtmečių reformų nebuvimas ir yra dabartinė situacijos išdava tame tarpe ir tų metų, kai jūs buvot valdžioj. True. Vytautas? Aš pamenu gerai, kada jūs buvot valdančioj daugumoj ir iš jos pasitraukėt. Žodžiu, dalį rinkėjų, sakyčiau, nu, apvylit, kadangi nebuvo įgyvendinta tam tikri pažadai. Ar negali dabar taip atsitikt, kad po sekančių rinkimų jums kažkas tai nepatiks ir jūs vėl pabėgsit? Vytautas! Na, žinot... Sve, rimtai, vedam davai į Seimo auditoriją. Blogiau nebus. Pirmiausia, atsakysiu į gerbiamos Jurgitos ir Donato. Ir Donato, kad mes buvom valdžioj. Taip iš tikrųjų buvom. Pirmiausia, atsiprašyk jo. Didelė garbė ir atsakomybė 8 metus dirbti socialinės apsaugos ir darbo ministre. Ir tiesą pasakius, tai buvo jau labai daug metų atgal, tai turbūt 14 metų atgal buvo. Tai atvirkščiai tuo laiku prie mūsų priimamų sprendimų situacija tikrai gerėjo. Pavyzdžiui, tas pats gimstamumas gerėjo, nes šeimos jautėsi stabiliai ir dėl darbo, ir dėl užimtumo, ir dėl atlyginimų, ir todėl ryžosi kur šeimas ir gimdyti vaikus. Be abejo, problemų visą laiką buvo, sutinku, kad tai per vieną dieną neatsiranda. Kada tie Blinkevičiūtės vaikai buvo toks terminas, nežinau, kas jį sukūrė, ar sosdemai, ar visuomenė, bet buvo toks terminas Blinkevičiūtės vaikai, jie prieš keletą metų į pirmą klasę. Taip, iš tikrųjų buvo, aš atsimenu, nuvažiuoju į vieną rajoną, būdama Europos parlamento narė, ne partijos pirmininkė. Ir man sako meras, Blinkevičiūtės vaikai pradėjo eiti į mokyklą. Aš galvoju, kokie mano vaikai, žinai. O jis turėjo omeny tas didesnės motinystės išmokas, 2 metų motinystės atostogas. Bet klausimas apie tai, kad daugybė nespręsta klausimą. Kas beje, techniškai, jeigu tu nori gimstamumo pakelt, ir jeigu tai yra vienintelis tavo tikslas, pakelt gimstamumo, jo, po milijoną išmoką duok. Garantuotai pakelskim sumą, tipo, čia net klausimo nėra. Aš man atrodo, porą vaikų eičiau pasidaryti, žinai. Nu, tipo, what the fuck? Jeigu tai yra tavo tikslas. Bet jeigu yra tavo tai tikslas, tu missing pointą. Tu visiškai nesupranti, kas vyksta ir, nu... Klausimų jų nesprendė visos valdžios ir tas dabar sistemos optimizavimas sveikatos apsaugos yra visų bendra kaltė. Palaukite, žmonių mažiau, o pinigų dideliem kompetencijų centram reikia vis daugiau ir daugiau, ir maži kompetencijų laikyti mažose nėra galimybių. Bet palaukite, tai kaip sprendžia šitoji valdžia problemas, taip mes niekada... Aš tiesiog tikrai sakau, nespręsim. Visiškas negirdėjimas, nesikalbėjimas, arogancija, pasipūtimas, epitetų klyjavimas. Ne, realiai, aš nežinau, čia dabar nenusimenau, bet paspekuliuosiu. Greičiausiai tie, kurie susilaukia daug vaikų dėl išmokų, tai tie vaikai yra mažiausiai mums visuomeniai naudingi žmonės, nes ne tie žmonės, žinai, puola daryti dėl išmokų vaikus.
ten ir tada būna pašalpiniai visokie ir panašiai, bet nu, mes kalbam apie viską kitką. Problemos dabar, nu aišku, visą laiką reikia pinigų, visą laiką viskam galima daugiau pinigų duoti, ten bus kažkiek geriau. Bet tipo, kai nėra vietų ten darželiuose, ar ten iki mokyklinio ūkdymuose, ar mokyklos, arba ten per brangų netgi tie patys pampersai, kur ten skundžiasi štai. Bet tipo, labai daug tų problemų yra šalia, tai vien gimstamumą padidinti mes galim, tipo, nu, galim, davai neskiriam nei saugumo biudžetui, ten gynybos, tai yra biudžetui, tipo, tiesiog gimstamumą didinam. Nu, tipo, tas, jo, tai kai tu giriesi, vat gimstamumas padidėjo. Tai iš esmės nieko nereiškia, jeigu Tomas galėčiau gintis, tai dabar sakau, po 10 tūkstančių premijas duodam. Ir tada aš galėsiu visiems sakyti, va, prie manęs gimstamumas didėjo, aš kažką gerai dariau. Ne, tai nereiškia to. Nu, tipo, okei. Okay. Nu, negali tai būti. Aš galvoju, ateis jaunoji konservatorių karta, tai kažkaip kitaip elgsis. Ne, tai yra, nu, jaunoji, taip. Bet pasirodo ir vėl toliau tas pats, nes atsakymas vienas, susitinkat su ta pačia medikų bendruomenė, švietimo bendruomenė, būna atsakymas, aš gyvau susitikusi su švietimo profesinių sąjungų atstovais ir iš tikrųjų jie sako, negirdi, atsakymas vienas, mes žinom geriau, jūs nieko neišmano, čia taip turi būti, su tais mokytojais yra viskas gerai, o jeigu trūksta mokytojų, pačios mokyklos surasti jas turi, elitinės mokyklos yra atsiradę, elitinės klasės, lopšeliai, darželiai, privatus, visą laiką. Mes tikrai ne prieš juos, aš noriu, kad suprastumėt. Bet prieš tai, kad parama ateina ir į tas privačias mokyklas ir iš valstybinio biudžeto, ar ne valstybės biudžeto, tuo tarpu patekti ten, kokios yra kainos, kiek tu turi sumokėti, gali tik tai turtingi, turintis daug pinigų žmonės. Ir jauni žmonės tai mato. Ir jaunas tas vaikas, 16-17 metų jis mato, o tu korepetitorių samdymas nesibaigiantis. Tai kas gali pasamdyti korepetitorių, kada pamoka kainuoja 23-24 metų. Ir dėl to kalta šita valdžia. Gerai. Ponia Blinkevičiūtė, mūsų laikas visiškai baigėsi. Vienas klausimas, apie kurį dar labai labai noriu paklausti, ateina į Seimą dabar rudens sesiją civilinės partnerystės įstatymas iš 27, ko puikiausiai žinot, Europos Sąjungos narių 5 iki šiol teisiškai nepripažįsta. Aušinė Armonaitė rašo, geriausia tai sėdėti Briuselyje ir kartą per mėnesį pezėti visokius dalykus apie paprastų žmonių gyvenimą Lietuvoje. Tarptautinėse Europarlamento ir kairiųjų formatuose skelbti su žmogaus teisės, o grįžus namo, toliau viniotis nuo tiesaus atsakymo. Tai ir bus vieningas socialdemokratų frakcijos palaikymas civilinės sąjungos įstatymo priėmimui. Tai yra dar vienas žmogaus teisės skirtų eksportui, tai pavyzdys. Atsakykite trumpai. Na, pirmiausia, aš noriu pasakyti, kad socialdemokratų partija niekada nebuvo ir nebus vieno ar dviejų klausimų partija. Čia atsakymas, ponė Aušriniai. Antras dalykas. Pradėjo rudens sesiją šį valdančioji dauguma. Konservatoriai ir liberalai taip, ir sakė, kad jų pagrindiniai du klausimai yra kokie. Tai yra mokesčių reformos priėmimas ir civilinės sąjungos. Pasirodo du pagrindiniai ir jie neturi daugumos. Jeigu vyriausybė dirba mažoje, tai prašau, pasakykit. Ir trečia, jeigu aš būčiau Seimo narė, aš balsuočiau už civilinės sąjungos įstatymo projektą. Na va, dabar jau jūs pasakėt, kas būtų, jeigu jūs būtumėt. Ačiū jums, ponia. Ačiū ir jūs laimingas dabar. Kad atėjot pas mus į laidą. Dėkuoju už pokalbį. Kita laida, Dėmesio centre, lygiai po savaitės. Gero vakaro su TV3. Iki. Wow. Nu, aš daug apie ją nežinojau. Dabar žinau pakankamai, kad niekad gyvenime nebalsuočiau už ją. Turim du trumpus video, nu, trumpesnius, tai yra 10 ir 15, ir man atrodo, kaip tik juos spėsim įtalpinti. Holy fuck, nu gerai, legit, man užteko, jinai neišgelbėjimai, unredeemable šitas pasirodymas man buvo. Aš nežinau, ką jin turėtų padaryti ir pasakyti, kad aš už ją balsuočiau vietoj kažko kitko, tipo, vietoj tos pačios Šimonytės, tarkim. Nu, jo, Šimonytė netobula, bet what the fuck, kas čia buvo per pasirodymas? Nuo pradžių iki galo, kas čia buvo? That's fucking retarded. Okay. Jo. Moteris meluoja, taip. Gerai. Pabėgoj ten, jo, virš galvos, jau matau tą įmetą į Discord, netgi. Man užpisa tie išsivartimai. Iš klausimo Blinkevičiūtėm ir Vėgėlėm reikia klausimus patikinėti tik taip, arba ne klausimo formą, nes vis tiek ras kaip neatsakyti. Jo, tas tai labiausiai užnisa.
Problema yra ta, kad tipo, jo, va, jinai ir Vėgėlė ir visi jie neatsako į tą taip neklausimą, žinai, vartos iš klausimo, bet jų rinkėjams tas tinka. Bet tada, kai Šimonytė atsako į klausimą, oi, nekenčiu Šimonytės, nes jinai pasakys, nu, karčia realybė. Kaip kartais tiesiog būna. Reikia sprendimą priimti vieną iš blogų ir jinai pasakys, žiūrėk, du šūdini blogi sprendimai ir mes vieną pasirinkam. Ir tai, kai taip pasakys, tie žmonės išgirsta, kas jiems nepatinka ir suriša, ir ta Šimonytė kalta, žinai. Tai va tame problema. Ir sakau, elektorato tupumas yra toli einantis ir ypač kai tas elektoratas didžiojo daugumą, tos mačiūtės visokios ten pensininkas šiam plus metų, kur ten... Nu, aš taip sakau, nes iš esmės vyrai daug mažiau gyvena ir tos, nu, moteris tokio amžiaus daug aktyvesnės ir jų daugiau, tipo, nes vyrai išmirė, blėt. Man gėlė Nuskink man jas